Sveiki bičiuliai, šiandien aš vėl esu prie upės ir bandysiu šį vakarą gaudyti čia upėtakius. Tai va, laikyti kartu. Tai tokie mažiukai kimba, bandysime ieškoti didesnių. Praėjo muselininkas. Visa upė išilgai. Ten daug. Net keista pasidarė. Taip greit pravarė ir tiesiog neapmėtė potencialių vietų. Čia visur vėvos, kelmai visokiausi sukūrėjai, ta prasme, nu, varė, pravarė, kaip nežinau. Ar čia dėl kameros, ar čia dėl manęs, nežinau. Labą dieną, tik pasakė. Nu, bent jau madams. Matas žmogus. Dėl ramybės tiesiog ieško. Kaip ir aš. Jo, gerai. Užsidėjau biškelį kitokią blizgutę. Daug ryškesnė. Štai tokia. Ką, pabandysim čia poskis tą blogą smestį. Va biškelį vietą įkaitus, reikia biškį palaukti, kol netokia bus įkaitus, nes aš jau mėčiau ir vėl iš nuojo pradės.
Spalvas tikrai gražios ant žuvies. Gerai. Šiandien tik tokie vat ir kapuoja mažiukai. Tačiau dienos favoritas yra šita blizgutė. Kaip matot, tada dedu karabiną nedidelį, nedidelį suktuką. Nu ir 0,17 berods fluoro karbonas. Ir viskas. Vienšokis kabliukas, kad nesužeis žuvies ir tiek žinių. Paprasta, nieko sudėtinga. Taktikų, nežinau, kažko vėl tais niekas neveikia, labai daug kibimų iš va tokių špindalietų, tai na, nežinau, ką reikia daryti, tiesiog ar čia vėlesnė vakaro laukti ar ką, bet toliau bandysiu žvejoti, mėtyti ir žaisiu, ne kas gausius. Šiaip pilna lašalų ir jau upėtakiai piršliai renka nuo paviršiaus lašalus. Tai vat, teko, kai kalbėjau telefoną, 30 minučių lirpiau, tai teko matyti, kaip iškyla paviršiai, pagrebė musytę ir nuplaukė žuvis. Tai vat, o muselininkui tikriausiai rojus sistemai. Devintam dangojus sausą mūsų kapuoja. Pas mane rankas jau spiningas šiandien. Ir kas tik mažiukai patekitai. Kramta. Prie priplaukia, tuk. Atsikabina. Ir vėl atsikabina. Tai, na, tokios tokelis. Ačiū, kad žiūrite mano kanalą, nepamirškite užsiprenumeruoti jo, paspaudę čia ir susitiksime kitame video. Iki.